Pamokos tema – neveikiamosios rūšies naudojimas visose laikų formose. Passive voice in all tenses. Kas yra tas pasyvas arba neveikiamoji rūšis? Kaip jis sudaromas? Į šiuos klausimus bus atsakyta šios pamokos metu. Šios dienos pamokos tikslas – sugebėti naudoti neveikiamąją rūšį. The objective of the lesson – you will be able to use passive voice.